Reikėtų paminėti. Arnas Labuckas dar smėgė vieną tritaškį, nuo dabar Gecevičiaus eilė. Neprinta Gecevičiu ir pražanga Arminui ir Bučiui. Ir prie baudų metimų linijos tos Mindaugas Lukauskis, kuris gali žengti rekordinį žingsnį savo karjerą. Tai realu, jog 5000 taškas bus pelnytas būtent nuo baudų metimo linijos. Čia Antanas Kudras vietoj Armino Bučio. Dar viena Šiaulių komandos naujokas šį sezoną bandantis įsitvirtinti aukščiausio Lietuvos krepšinio lygoje. Na ir Gintaras Leonavičius įžengė vietoje. Ir 5000 taškų. Mindaugo Lukauskas sąskaitoje. Pasveikinkime visi jį. Galime paploti jam ir prie televizoriaus ekranų. Na, jeigu Mindaugas ruošiasi rungtyniauti bent iki 50 metų, gal ir 6000 taškų ribą peržengs krepšininkas. Dabar 5001 taškas. Sveikinimai Mindaugui Lukauskui, tikrai